Na, mano istorija yra labai tokia galbūt įdomi ta prasme, kad aš priklausoma tapau prieš 17 metų. Po to gydžiausi pagal Minnesotos programą ir 7 metus išlikau blaivi. Bet dėja pamokos neišmokau tinkamai ir po to žiauriai atkritau. Artimieji žmonės tai matė, stebėjo, tikrai nežinojo, skėsčiojo rankomis ką daryti ir aš pati skėsčiojau ir nors ieškau pagalbos ir anoniminių alkoholikų gretose ir ėjau ir pas psichiatrą, nes mano sveikata tuo metu stipriai pašlyjo. Aš vis dėlto atradau tokį būdą, tokią galimybę sveikti reabilitacijos centre. Aš į centrą iš tikrųjų vykau labai su dideliu noru, nes nieko nežinojau, žinot, apie tą reabilitaciją, buvau mačiusi filmą su Sandra Bullock, kuris yra romantizuotas ir iš tikrųjų tos tikrovės, kurią tu patiri čia atvažiavęs, jisai nevisiškai atitinka. Kažkiek tiesos, žinoma, yra tame, bet tai nėra tiek romantiška, tai yra iš tikrųjų griežta dienotvarkė, aš patekau į griežčiausią Lietuvos reabilitacijos centrą, kuriame yra labai griežtai atskirtos vyrų moterų bendruomenės, kur yra labai griežta dienotvarkė, ir mankšta, ir mytyba laiku sureguliuota, ir dirba ir psichologai, ir psichoterapeutai, vyksta du ratai rytinės ir vakarinės, ir tu visą laiką gyveni bendruomeniai, tuo metu, kai aš buvo 19 moterų, net aš buvau 19, ir žodžiu, tu bendraudama su tuo moterim, kalbėdama, stebėdama jas, labiausiai stebi save, ir pradedi matyti labai daugelį dalykų, kurie vyksta su tavimi, būtent per priklausomybės prizmę. Dabar esu socialinio darbuotojo padėjėja tapau. Ir iš tikrųjų, pradžioje man buvo pasiūlyta pasavanoriauti, tai iš tikrųjų priėmiau tą pasiūlymą. Ir pamačiau tą reabilitaciją iš kitos pusės, kad iš tikrųjų darbuotojai deda labai dėlės pastangas tam, kad padėti. Priklausomybė tai yra stichija, kaip mėgdavo sakyti vienas Lietuvos aktorius garsus, kuri gali nublokšti tave į užrybį visišką, bet kiekvienas žmogus gali ir turi išlysti iš to parodęs, pripažinęs tą lygą pirmiausiai ir priėmęs pagalbą.